Nu, jeigu tai paėmus, tai galvoju, sužaidėm, manau, geriausias šio sezono rungtynės. Nes žaidėm prieš stiprią komandą, tos buvo, aš neskau, nenurašau Kėdainių, Mažeikių visų, bet su fiziškumu, tai aš manau, Lietuvos lygoje yra kokie 4 komandos, 5, kurios tą duoda žiaurų fiziškumą. Matėm, kaip su Žalgiriu mes atrodėm. Iš vis, šiandien gale tas pats buvo, bet 35 minutės, manau, jeigu taip atvirai pasakiu, žinot, ne tai, kad kritikuojant, bet pasakius taip, kad, gal, jeigu žaidžiam realiai be pirmo numerio. Ir manau, tai visiems aišku, Maikas, da, žmogus, kuris da, kažką daro, o Ivanas prie tokio iš visis ne tai, kad negali prisitaikyti, bet, sakau, mes labai, Maikas 4 baudas turėjo ir aš galvojau palikti ar kažką, žinot, ir vat, aš manau, didelė klaida buvo, kai mes įleidom, mes gavom atkarpą 8-0, man atrodo, su jo esmė, Ko gale pritrūko? Ne, aš manau, jėgų nepritrūko. Jūs įsivaizduojat, aš sakau, tikrai nenumertydamas nei vieno žmogaus pastangų. Dabar Kreišmantas šiandien žaidė su realiai suskilusiu pirštu 28 minutės. Tai žmogus, aš tikrai, dar kartas, kuris po praeitų metų, jis tikrai vaikis padaręs pažangą, kovoja, jam gali duoti. Bet jeigu tu nori dėl aukštesnių vietų kovotų, turi kažkur kažką turėti, aš neskau, ir jis gali startai, bet turi prie jo, dabar jie suminėjai kitokį, kaip sakant, ta trečia pozicija silpna. Jeigu aš išimu Edviną, palieku Rosą, aš manau, kad tai mums tada labai niekas nežaidžia iš vis 2-2, niekas. Ir čia esmė, ir aš manau, Vilkai to pasinaudojo, jie paėmė, pradėjo keistis, išleido minio tą 5 numerių, pradėjo 1-5 keistis ir mes nieko negalim padaryti. Nėra kam prasiveržti. Taip, nėra kam prasiveržti. Tai esmė, kad aš ir Maikui visą neskautų, geriau, kai didelis kažką parodyt, neik iki galo, geriau mesk iš tolio. Gal, bet sakau, tai Maikas da kažką, tai, kaip sakant, bando, bet Ivanas. Tai aš manau, čia tos pagrindinės buvo, nes, sakau, tikrai, jeigu paėmus mes šiandien po ilgo laiko tą stepauto gynybą naudojom, tikrai neblogai buvo, tikrai buvo gerų momentų. Aš sakau, ir kaip mes įsiveržėme tą momentą, plius 6 taškai, viskas taip lyg tai ėjo, gal ten biškį reikėjo anksčiau stabdyti, gal reikėjo man minutę greičiau paėm, bet esmė, tai minutė, kai jie pradėjo keistis, jį nieko neduoda. Tu nieko negali su, nes jie 1-5 keičiasi ir ką tu sakai, tai tu stenkite jas įmest tam dideliam prieš mažiuko. O kai tas trečias numeris ten 2 metrų daugiau, randat, tas yra dalykas ir prieš tokias komandas mes neturim tokių savo fiškiukių, tokių, kur mes visą laiką išnaudojam. Bet sakau, aš tai galiu pasakyti, tikrai mes žaidėm neblogai, aišku, vėl galiu pasakyti, tikrai su tokiu sąstatu, mes taip davėm kovą, tai aš tikrai labai patenkintis. Nes tikrai žiūrim, lyg tai ta mūsų didelė priekinė linija irgi yra, bet matot, daug ko trūksta, Maikas 114 sveria. Ir jaučiasi iš karto žmogus, kuris, parodyčiau, aš jums Vengrijoje jo gaudavo tokius, kaldavo viršų viską, supranta. O dabar jis mato tokius 7 kg visiems užmeskis. Pats Marelė viskas tvarkoja, su juo reikia kaip ir, kaip sakant, jis popina viską, bet irgi jis liko su to Achilo, aš manau, tas Achilas jam truputį skaudinė, pradžią gali gerai pradėti, aš manau, jaučiasi tas, tai tikrai turim ką dirbt, turim ką galvot. Aš manau, nėra ko labai nusimint, nes žiūrint, kaip Vilkai žaidė, pavyzdžiui, ir su Klaipėda, ten viską, aš manau, jie čia pačiam gale ir jeigu tai paėmus, nei taktiškai, nei kaip jie mumine sutvarkė, jie grinai sutvarkė galo mumis su Leimonas. Viens ant vien. Visas tau rezultatas.
kažkiek ir pakalbėjote apie tai, ką norėjau klausti, bet jeigu apie centrų žaidimą, tai pliusas minusas, nu šiandien labai skirtingas, Jūzas no. plus 23, Marelė minus 31, mačiau ir aišku turėjo daug pastabų dėl gynybos Marelė. Ar tai yra atspindėjo aikštę ar nelabai? Nu tai pradžiai gal ne, bet paskui galėtų ypač, va tie momentai, matėte aš jį kaip keičiau, pavyzdžiui, Maikas, irgi, sakau, to svorio, bet šiandien jis, kol jis dar buvo nepavargęs, jis davė energiją, lipo ant to kamolio, ėmė kelius, ten nubėgo, pastatė, bet aš manau, vėl ta fizinis tas, tas svoris greit pavargsta. O Marelė dėl to, nu, darom klaidas tokias, man, aš, žinot, gal tas nauja komanda, bet tas išpildymas mūsų viso, ką mes sutarę, tai mane tiesiog biesina. Nu, mes, įsivaizduokit, prašau, sako, pabėga toj užtvarą, tai tas pabėga iš šoko. Nu, kaip sakau, jie patys to nepaaiškina ir, žinot, aš sakau, didžiausia bėda yra ta, kad pas mumi, pavyzdžiui, šiandien mes kaip žaidėm, kai mes žaidėm, daug kartų buvo ir Marelija laisvas, ir Misovičius. Bet turim vieną problemą. Mažiukai netiduoda kamuolių. Suprantat? Žaidžia juos ten, pagresyvina, kiek sakau, darykit tą vadinamą stebeką ir numeskit. O jie pasiima, juos užlaužia, jie nusisuka nuo to žuvo ir nemato, kaip padiduoti tą kamuolį. Va čia mūsų bėda šiandien mes, jeigu taip atvirai, tai sakau, jum vyrai sunku, nes jie keičiasi. Bandykit, kad apgaut, kad tas neitų į apačią ir mestų. Jis gali įmest. Suprantat? Ir va mes kokie 100%, 4 epizodai buvo, kur Micovičius ir Marelė galėjo laisvi išsimest. Nu, ne, tikrai nekritinkuojant, nu, sunku jiems žaist pirmų numerių, tikrai sunku. Dar norėjau paklausti apie Suomiją. Buvot išvažiavę naujas ritmas komandai, ketvirtadienį grįžot berot per Helsinkį, ten šiaip sąlygos, kaip ir liktai iš Edvino Šeškaus, mačiau, liktai neblogos, kaip šiaip įspūdžiai ir kaip tas naujas ritmas komandai, ar sunku buvo mažiau laiko turint ruoštis? Nu, žiūrėkit, aš dar kartą paskartosiu, kodėl pasakau, kad ir šiandien labai gerai sužaidėm. Esmė, kad mes vakar turėjom realiai vieną treniruotę ir mes buvom aštuoniesi, nes Kreišmontas buvo iškritęs, iš šiandien tiek prieš varžybas atėjęs, jam tikrai įskilęs. Yra kaulas, sako, treneri, žaisiu, sakau, nereikia tau žaisti. Žaisiu, bet aš 100% noriu žaisti. Šaunuolis tikrai pasiaukojo, nes ryte mes jo net ne į sistemą realiai neįtraukinėjom. Tai tas, pasakysiu, kaip mes žaidėjom šitam Suomijoje ir čia, tai šiandien, tai iš visą, sakau, prieš visą sunktinės kiek imant, tai mes šiandien matėsi, kad mes, jeigu būtum da išnaudoję polime va tuos kur keitimosis, tai skaičiau labai geros. Čia rezultatas juk neatspindi, galia jie ten sumetė, o mes be galvos nuvėjom, tam, vėl tą patį sako, vėl tie aštuoni taškai visi sako, minutė liko, aštuoni taškai, nu gal treneris turi paimti tą minutę. Nu bet aš šitais atvejais, žinai, tokias galvoju, aštuoni taškai, matai pagal visą komandą. Nu, nėra variantų laimėti. Nu, nėra. Nu, sutikit, nu, nėra, nes nu, neturim iš ko. Tie fiziškai visi eina. Nu, ten, sakau, laisvas, būsit, simeskit. Nu, tai galbūt tu biškiu palsėja, ne? Nu, ką minutė? Nu, sutik, kad ta minutė tokia, aš sutinku, kad mes šnekėjom su treneriais ir, sakau, veikėjo gal pražiopsoja tą minutę, bet va, būna tokių dalykų, kai aš kartais gal, vat pas mane yra, ta gal ir bėdukė tokia, kaip net būna. Aš pasižiūriu ir tikiesi iš žaidėjų, kad jie vis dėlto ten paims, kažką padarys, viską, bet, nu, manau, reikia netikėti, reikia paimti ir pasakyti. Bet iš kitos pusės, ką pasakai, jie išėjo, neįvykdo. Nieko, treneri, dar jaunas esat pasiteisyti. Tai aš galvoju, aš kiekvienais metais juk tobulėjau, žiūrėk, pradėjau nuo nacionalinės, paskui penkti, ketvirti. Blab, šiais metais kažkokia reikia gal uniką, reikia gert, gal čia vėl magija kokia, magija mūsų atsims, nes jau žiūriu, Šeškos magija pradeda silpti. Na ir visose rungtynėse, ypač pirmoje pusėje, mes atrodė, norėjom būti agresyvus, bet padarėm labai tokių žioplų, skaudžių klaidų, kur ir galbūt ne visi penki buvom agresyvus, vienas, du žaidėjai. To neužteko, kitas tas agresyvumas kartais buvo nu, nepamatuotas ir sukurdavo jiems progas
atakuoti, susikūrė ten keletą priekeitimus, eidavom iš priekio, neatakuodavom pasuotojo, neatakuodavom kamulio, lengvai sužaisdavo, surasdavo tą vadinamą persvarą. Ir tokių kaip 50-50 kamuoliai, jie puikiai tą išnaudojo. Ir liktai atrodo, va čia gal mums tas augimas ir trūksta, nes atrodo jau liktai užsikabinam, kažkokią persvarėlę turim, ir paskui reikia sužaisti, užpildyti, dar pasidaryti ir nesugevam. Manau, kad antroj pusėj mūsų intensyvumą mes dar turėjom, suradom iš ko padidinti, tik tie, kad mes vėl kvailai, tai prašokom, tai nesusikeitėm, kur reikėjo, tai kažkur tai nuėjom padėti ir gavom 3-3 taškus iš eilės. Bet nepametėm galvų, manau, kad ir tada, kaip laikėmės to plano, ką susitarėm, plus ieškojom, kur mes turim tų persvarų, jas pasisekė išnaudoti. Visumoje aš manau, kad gynyba mums padėjo, mumis išgelbėjo. Aišku, ten trečio gale, negalim taip leisti per 1 kablelis, ten 4 sekundės įmesti tritaškį ir dar subauduoti. Nu, čia yra nedovanotina. Čia... Tai va, bet liūdna, bet visumoj, tokie momentai liūdni, kaip taisyti nuo dalykų yra, bet visumoj su didžiuoju savo vyrais, kaip jie kovėsi, kaip jie palaikė vienas kitą, kaip buvom kaip komanda. Čia buvo labai lengva po 2 tokių rungtynių su pratesimais nudegti labai lengva, sugriūti ir taip toliau, bet dėkoju jiems. Dėkoju tiems grupeliai žmonių, kurie buvo ir palaikė mumis. Ir aš savo sirgalius turėjau, šeima buvo, tai labai dėkoju, kad mes pradžiuginom ir save, ir savo sirgalius. Jų Mičovičius iki tol tritaškis metė ir 28-9% taiklumų. Ir gal jūs buvot sustarę... Esant reikalui rizikuotis jo, jis prapliupo tritaškiais vieną. Ne, jokiais ne. Būdais, ne. Jokiais būdais. Vat tas labiausiai siutino, kad mes turėjom tų pražangų net ir mes sakėm keistis ir gale, ir mes neprasižengėm, kur jau mums dega ir mes galim tiesiog subauduoti ir mes leidžiam mesti tuos tritaškius. Tai čia yra apmaudžiausia. Toks nedovanotinas. Nu, mes šaudėm savo į koją. Jokiais būdais nuo jo... Tiesiog prasta gynyba, prastas rungtynių plano išpildymas. Praeitą sezoną daug kartų jūs skriaudė Jonava. Kai kurie žaidėjai gal tą atsiminė ir ta varomoji jėga buvo keršto traškimas? Nu, su tuo daug kartų, kaip nuskriaudė atkrintamosiuose. Tai, 4 iš 5 iš viso. Nu, iš viso, aš kaip pasakyti, aš negaliu sakyti, aš... Mano pirmosios rungtynės buvo, mes laimėjome, paskui atkrintamosiuose pralošėm 2. Tai nėra lengva, reikia atiduoti duoklę. Trenerių štabas Virgis atlieka gerą darbą ir žinojom, kad nebus lengva. Ir kaip ambicijos užgautos, žinoma, kaip kitaip sporte. Ir nevadinčiau to kažkokiu kerštu, tiesiog taip norėjom. Norėjom sužaisti ko geriau ir grįžti su pergalė. Gal dabar jau aiškiau, konkrečiau galit pasakyti, kada grįžta Gagičius, Tayloras ir Iškevičius? Ada susirgęs yra. Nežinom, kažkoks virusas, jis nevažiavo, jis susirgo ir eis pas gydytojus ir žiūrėsim. Nes liktai geriau pasijuto, bet paskui vėl atkrito. Pasakytai žiūrim, tikimės, kad nieko kažkas tai rimto. Nu, dėl kitų, dėl Gagičiaus yra tas, aš negaliu, tas gyjimo procesas, suleisti yra tam tikri vaistai ir reikia, kol kas jisai nesportuoja su komanda. Tayloras irgi individualus grafikas, tai negaliu tiesiogiai atsakyti, nes bet ką įvardinčiau, nelabai tas grafiką, žiūrim, einam diena iš dienos, savaitė iš savaitės ir ką pasakyčiau, galiu būti paskui apsimelavęs, tai
Gal geriau net ir medicininio to personalo klausti apie tai, bet ir tai nemanau, kad tikslaus būtų sakinio.